Labą dieną. Kol yra tauta, tol yra vienybė. Kol yra vienybė, tol yra valstybė. Kol yra valstybė, tol reikalingas tai valstybei prezidentas ir Seimo nariai ir Seimas. Kai nebelieka valstybės, nebelieka tautos, nebelieka vienybės, nebereikalingi ir šitie padarai. Tai dabar kalbant apie tai, kaip pasisakė prezidentas, išvadintamas antivalstybinę partiją Žemaitaičio Nemuno aušrą įkurtą. Ir tuos žmonės antivalstybininkais, kurie balsavo už tą partiją. Ne tik tos partijos narius, bet ir visus tos žmonės, kurie balsavo už tą partiją. Yra daugiau negu 200 000 žmonių. Kada prezidentūra ir prezidentas tyli ir nieko nesako apie tokius Kasčiūno raginimus žudyti nelojalius piliečius, ne užsienio priešus kažkokios tai išorės, bet piliečius, kurie kitaip galvoja, turi savo nuomonę. Ir dabar tie piliečiai turi bijoti savo nuomonės, bijoti kalbėti, nes už tai gali būti nužudyti. Tokių padarų kaip Idzelis, kaip Svaras, kaip Kasčiūnas, kaip daugybė čia tokių yra, ne vienas ir ne du. Ir tai vadinama laisvė, ir tai vadinama prezidentas. Tai prezidentė, jeigu tu tyli ir nieko nepasakai apie tai ir leidi, toleruoji šitus visus dalykus, grasinimus, visus viską, tai tu už, tai tvarkoj prezidentė. Jeigu tu esi už, aš esu tas nelojalus pilietis. Nužudyk mane. Nužudyk. Ar bijai? Bijai rankas susitept? Kitų rankomis nori tą daryti? Tai paduok nuodų iš savo rankų ir nužudyk mane, kaip valstybės priešą, kaip nelojalų, kaip dar kažkokį tai už tai, kad aš turiu savo nuomonę apie tai. Ir tai vėlgi yra mano tik nuomonė. Bet pasiūlymas tau konkretus. Galvoji, kad aš bijau? Nebijau. Nachui man tokia valstybė, kurioje va taip va, kur už tavo nuomonę tave gali nužudyti. Ir tai yra legalu ir teisėta. Grasina tavo, ne tik tau, bet ir tavo šeimai. Nachui man tokia valstybė reikalinga. Ir kadangi tai yra čia mano namai, aš už juos kovosiu. Ir mano kova čia ir prasideda. Taip, prezidentė, nužudysi ar ne? Ar dabar jau pasakysi, kad ne, taip negalima? Kur buvai anksčiau? Kada tai prasidėjo? Nežinojai? Gera būti nieko nežinančiu. Taigi žino, kad nežinojimas neatleidžia nuo atsakomybės. Va tau mano pasiūlymas, Gitanai Nausėdai. Priimk! Į žemę leidžias mėlynas dangus ir eina debesų keliu žmogus. Į žemę leidžias mėlynas dangus, kai eina debesų keliu žmogus. Į žemę leidžias mėlynas dangus.